Ir iš tikrųjų, netgi, jeigu minėt dėl politikų ryšio su politikais, aukštai stovinčiais politikais, įtaką turinčiais politikais, tai aš netgi pateikiau tai mūsų dabar jau pribaigtai komisijai, kuri turėjo aiškintis, kas darė neteisėtą įtaką bylų tyrimui. O ta Sabatausko vadovaujama komisija vietoj to tyrė viešus Seimo narių pareiškimus, laiškus prezidentei, užsiminėjo niekais vietoj to, kad iš tikrųjų atliktų savo darbą. Kodėl? Ar jie tokie, reiškia, dundukai ir nesupranta, ką reikia iš tikrųjų daryti? Matyt, irgi yra tam tikra tendencija, tam tikras spaudimas šitų dalykų netirti. Net ir politikai, Seimo nariai bijo pasigilinti, pasižiūrėti, kodėl taip vyksta. Bijo. Sako, aukštas prokuroras, sako, aš bijau. Ir dabar dar telefonu sako, aš bijau, aš nenoriu dalyvauti, nenoriu apginti savo žodžių. Politikai irgi bijo. Ko mes bijome? Jeigu mes bijome kažko, kas gniaužia mūsų valstybę, tai mes, atsiprašant, ševerti esame. Arba bijo tie, kurie turi ko bijoti. Ir yra sandoris su velniu, kaip tam filme įdomiam, kur daktaro Parnaso įsivaizduojamasis teatras, kur buvo sanderis su velniu. Tu padarai man tą ir aš neatskleidžiu tau tą. Stabdau balsavimą. Tomai, apie pralošė ar išlošė? Tai teisingumas visiškai pralošė ir panašu, kad kol kas to teisingumo ilgai laukti dar reikės, kadangi kai teisingumą Lietuvos Respublikos vardu skelbia tokie žmonės, kurie ir sukūrė šitą situaciją kaip ponas Valantinas, tai čia labai geras simbolis, kokie žmonės nešioja teisingumo mantiją ir kokie žmonės skelbia tą teisingumą. Bet šita istorija iš tiesų yra kraupi tuo, kad teisingumų visiškai nekvepia. Prasidėjo iš tiesų linčo teismai, kadangi žmonės negavo atsakymo, visi žino, kaip buvo, vieni ir kiti. Politikai ne vienas nenorėjo atsakymo, vieni tik tai darėsi savo asmenę reklamą ir iš tiesų peržengdami tam tikras teisinės ribas darė visokius komentarus, o kiti absoliučiai klaniniais ryšiais dengė tuos, kurie dengė anuos. Vidmantai, jūsų paskutinis žodis. Taip, teisingumas, aišku, dar nelaimėjo, bet aš norėčiau, kad jis laimėtų. Mes gyvenam teisiniai valstybei. Taip, kągi, mėlieji, ko reikėjo tikėtis. Mūsų rėmėjas uždarojo akcinę bendrovę Metalo Forma. Štai jų prizas, kuri pradėjo seriją unikalių paveikslų Lietuvos istorinę tematiką. Serija. Daugiau informacijos atnaujintoje svetainėje www.metaloforma.lt. Ne, tai jūs nepagalvokite, kad jūs čia pralošėt. Prašiausia, taip turėjo būti. Žmonės nusprendė, kad pralošė teisingumas Lietuvoje. Ir čia jums naujas, pagaliau. Bet tai, žinot, ką aš pasakysiu, kas yra baisiausia, kad mes visi minėjom apie